Thank you.
Thank you.
Thank you.
I
Эй, Мидир. Aš pasiūlau Eimi statyti. Sveiki, Eimi statytų. Sveiki. Klausau. Eimi medžiotų. Šš.
Kaj se gizi? Tava valja. Stigio si. Tava valja. Kozo? Vodi djeva ime. Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Eimis, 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 eim
kirsti. Eimi statyti. Ką jis sakysi? Nu. Kai sakysi? Mušapė. Ką jis sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statyti.
klausau. Eini statyti. Ėmi statytum. Ką įsakysi? Ėmi statytum. Sveiki. Ėmi statytum.